sveiki bičiuliai. Nu ką, atvariau į akrą. Šiandien tiek reikalų, kad galvoju, reikia MCTP. Tai pasiėmėm pigiausią MCTP. Kas radau, tai kad buvo Toyota Yaris. Ir užsuksiu truputį Sportlandą, susirinksiu prekių, kurių man reikia. Rūbų, truputį batų. Nu, žodžiu, baidarė daug negali prisikišti, nes kiekvieną, nu ne, tai kad gramą skaičiuoji, bet turi tikrai skaičiuoji. Tai taip stengsiuos labai protingai ir tiek, kiek reikia sąlyginai. Po to dar užsipuoju armiją civiliams. Po to dar nusipirkau tokį tentą. Tai jis jau bus skirtas 3 dienų video. Tai asortimentas pasipildė. Ir dar finalė. Šiandien reikia vežti saulės panelės, kad man perlitų jungti iš krokodilų į DC. Ir bus viskas gerai. O dėl logotipų, tai šiandien dar man neatsiuntė vieno logotipo. Bandysiu jį gauti ir tada su Arūnu dylinsim rytoj vakare, maketuosim. Viskas jau sumaketuota, bet ruošim spausdinimui. Galima pasimatuot? Galima, kuriai jūs norite. Svečia kur varnelės. Telefonas ir vardas pavardė pardas. Pusryčiam valgiau 4 kiaušus, o dabar 7 vakaro. Va. Atsivežiau saulės panelę pas elektrikus, tai principas labai paprastas. Reikia, kad šituos krokodilus pliusą minusą padarytų vieną DC jungti, ten tokį female. O dėl kontrolerio tai nežinau, man jo asmeniškai tai nereikia. Čia tokie kontroleriai vos nestatomi, kad namus krauti, namų sistemą labiau. Bet, nu žiūrėsim, šiaip jisai yra ant plionkės. Ir tu jį gali kaip ir atjungti, aš kaip suprantu, tai bandysim kažką suktis. Nu ką, viskas. Atidaviau saulės panelę. Ten reikės kontrolerį turbūt atjungti. Žodžiu, biškį yra reikalų, bet aš todėl ir nesiveliu. Ko tik tais biškį nusimanau. O du maišai iš Sportlando irgi jau pilni, tai panašu, kad rūbų turėsiu ir kelioniai. Ir namuose. A, ir beje, šiandien susirašiau su Lietuvos rekordų knyga, nusinčiau jiems žiniaraštį, ar tinka žiniaraštis, ten padariau formatą vardas pavardė mano, trečio asmens, neįpareigoto asmens, vardas pavardė pareigos, koordinatės, nu, toksai basic forma, kurią užpildžius, tu kaip ir pažymi savo, patvirtina tavo buvimo vietą ir judi toliau. Sakė, viskas gerai, matosi rimtai nusiteikęs tu čia, su žiniaraščiu viskas tvarkoj. Tai sakė, ką dar, jeigu gali, tai kai žinosi tikslę vietą ir laiką, tai duok žinoti, gal pavyks kažkokią vietos žiniasklaidą žurnalistą pakviesti į startą. Tas būtų jau, kaip suprantu, vokietis. Na ir būtų toksai kaip įrodymas tavo to kelionės pradžios ir panašiai, nu toksai gautųsi vos netarptautinė kelionė. Ir hebra, geros žinios. Visgi galiausiai, kai aš va dar pasakiau praeitam vloge, kad nežinau, kaip bus su nuvažiavimu, tai po to vlogo atsirado gal 6 žmonės, kurie dirba su transportavimu ir panašiai, ir man pasiūlė, jie pasiūlė, kad gali mane nuvežti su baidare. Ir vienas vaikinukas, Lukas, sako, aš kiekvieną pirmadienį važiuoju identiškai pro tavo Dunojaus pradžią, upės pradžią, kur tu ir žadi planuoti, aš ten važiuoju su fūra. Tai sako, metam baidarę į fūrą ir važiuojam, sako, išvažiuosim pirmadienį, antradienį ryte bus vietoj.
Aš toks. Ok, tai viskas. Manau, tai yra oficialu. Birželio 22 dieną anksti labai ryte palieku Lietuvą. Lukas kiekvieną pirmąjį važiuoja su fūra, Lenkija, Vokietija, Šveicarija atrodo ir toliau. Ir man jisai tiesiog paleis, tai sako, aš sakau, jeigu kartais 22 dieną nespėčiau susitvarkyti su baidarė, su logotipais, nu, su rėmėjais čia labiau šitas reikalas liečia. Sakau, tada nukeliam į 29, bet manau viską iki 22 suspėsim. Pats, ta prasme, niekad nebūčiau patikėjęs, kad į Dunojų važiuosim su fūra, bet panašu, kad taip, bet ten fainai parodė fotkės, ten viduje yra lova, bet kaip supratau, bus dar 9 valandų pertrauka miegas, bet man visiškai nesvarbu, mes ten nuvažiuosim per skubėdami, ar ten nuvažiuosim atsipūtę per 3 dienas, svarbu nuvažiuosim. Tai sakė, viskas tvarkoja, fūrų ten nei kiek nestabdo, niekas nežiūri, viskas ten gerai, fūros juda, pirmyn atgal per visą karantiną vienodai. O plus jau 22 dieną, kaip ir Vokietija ir Lenkija, jau turėtų būti atsidariusios šalis net ne tik fūrom, bet ir lengvosiom mašinom. Na, tai dabar reikia sekti informaciją. Bet jo, oficialu. 22 diena palieku Lietuvą ir tada, atrodo, sekančią parą, už paros laiko atvažiuosim, tai už 24 valandų maždaug 23 dienos rytą kažkur jau būsim prie Dunojaus pradžios, viską susipakuosiu ir kelionė prasidės, tai dabar reikia sulaukti išvilimo SIM kortelių, o dabar tik gavau skambutį. Už pusvalanduko atveža man iš Anglijos ratukus. Tai taip pat vienas iš jūsų, toks lietuvaitis iš Anglijos parašė, sako, aš turiu tuos ratukus, jeigu noriu, galiu tau atiduoti, man jų nereikia. Tai čia turbūt ta gale, kai turi pakankamai sėkėjų, kad žymiai lengviau viską, daug ką susitvarkyti ir viskas tampa daug paprasčiau. Vien dėl jūsų ta dėka, kad tai va viskas įmanoma greitai, sąlyginai. Tai va, šiandien su Toyota Yaris lakščiau, paras 8 eurai, dabar man dega 15 eurų, nu tai kilometrą prisukau. Bet šiaip dabar iki rytojaus vidurdienio ir degs tas 8 eurai, tai palikau kieme. Jo, tai dabar eurą kaip ir nesiskaičiuoja, pradeda tik skaičiuotis, kai kilometrai sukasi. Tai va, AIDS'o prekės taip, Husky taip, Sportlando taip, logotipų siuntimas jau turiu visus logotipus, printerį nuvežiau, droną pasimsiu rytoj, drono baterijų testas rytoj, saulės panelės su powerbanku nuvežti, done, PCR hardą nuvežti, done, troso nenupirkau dar, kamščio dar nenuvežiau, antstoliam popierių dar nepridaviau, užsukti euro atletą, dar neužsukau. Tai va, žodžiu, biški, šiandien įsigyvendinau, o dabar einu montuoti vlogą ir atsigert vandens. Nu ką, atvežė? Toras. Sveiki. Šita ir bus 35. Gerai, tai jaus. Svarai ir eurai. Kaip norit. Eurai gal geriau. Tikrai geriau. Čia grinais kortelė? Grinais. Ašam. Dėkui labai. Gerą vakarą. Viso. Nu va. Taip ir verda pas mane gyvenimas. Nu, žiūrim, kaip čia atrodo. Nu va, ratukai.
O, ačiū labai. Purškimas silikonas waterproofinti. Nice. Nu va. Bus ratukai. Čia plemai atvirti. Čia susimontuoja. Na čia susirinks tokia kaip puzlė. Galima taip sakyti. Taip. Taip. Lemba iš... Na, aišku, čia susidės kompaktiškiau. Iš fotkės, kaip Webe šitos ratukus pardavinė, tokia atrodo mažesni, trapesni, kuklesni tokie. Bet čia tai toksų jau... Lemba, čia tvirtas reikalas. Nu, reikės... Pasižiūrėt, kaip čia viskas susirenka. Bet tikrai... Ne dabar. Dabar einu montuot vlogelį.